vakar naktį jums sumontavau savo vlogą, tai va šiandien įkelsiu, bet turbūt po to, kai grįšiu, nes manau, kad šiandien ilgai neužtruksim, dabar čia nesisatskinsiu, nes reikia tokį nemažą aprašymą parašyti ir parodyti, žiūrėkit, tokia, ale, nežinau, tokį vieną savo rankdarbį. Štai, spėkit, kas tai yra, taigi tai yra kilimėlis kavai. Ir iš kur aš susigalvojau tokį daiktą, tai žinokit, užmačiau Pintereste, tik tai buvo spalva tokia šviesiai rožinė, aš tokių siūlų šviesiai rožinės neturėjau, tik tai tokia, tai galvoju, visai gal gražiai ir toksai rožinis tas kilimėlis bus, ir paėmiau ir nusinėriau. Tai va, dabar daug yra geriau, nereikia dėti tiesiai ant stalo. Buongiorno. Buongiorno. Disculpa a demora. Oi, bom dia. Eu, na hora que vocês me chamaram, eu fiquei num... Turbūt, kaip supratę, dabar mes esame prekybos centre, kuris vadinasi Chardin Soul Shopping Center ir atėjom čia pirmiausiai pavalgyti, tai valgom vietoj, kuri vadinasi Poke Poke. Jie rašo, kad havajietiškas maistas, bet kad čia daugiau turbūt japoniškas nebuvo havajietiškas, nes turbūt, kaip matėte, apačioj eina ryžiai. Žodžiu, aš jums parodysiu, čia eina apačioj ryžiai, paskui ant viršaus lašiša, daug kreminio sūrio. Ir pasu gali dėtis, ką norint viršaus, tarkim, ant daržovių, svagūnų visokiausių ir taip toliau. Tai aš tik tais paprašau, kad įdėtume ananaso ir kukumber, kaip kukumber agurko. Va. Ir geriu štai šią arbatą. Šitos skonis lygiai toksai pats kaip Lietuvoje nesti persikų, kuri mano yra pati mėgstamiausia šalta arbata. Dar ką norėjau pasakyti, šitom prekybos centre apsauga yra labiausiai nervuojanti. Žinokit, aš dabar va ką filmuoju, turiu daryti visą tai labai slaptai, nes kitaip ateina ir per manis prisikabina, kad čia negalima filmuoti. Kitose prekybos centruose tikrai nėra taip baisi, o čia man yra porą kartų sąjį, kad taip pat čia negalima filmuoti, nieko čia negalima daryti. Tai va, tai man čia apsauga šitam prekybos centre žiauriai, žinokit, nepatinka. Tai žodžiu, aš jums viską darau paslapčia. Kaip galite matyti, aš jau namuose. Labai gerai, dar tik tai yra pirma dienos, tai praktiškai turiu visą dieną likusią, tai dar galiu kažką tai naudingo ir gero šiandien nuveikti. Ir pirmas dalykas, ką einu padarysiu, tai kaip sakiau prieš tai, einu, žinokite, kelsiu filmuką, nes dabar pats laikas, dabar yra pasumis pirma dienos, tai Lietuvoje yra 5 vakaro, tai kaip tik visi galės pasižiūrėti, kam įdomu, kas grįžia po darbų, po mokyklų, po universitetų ir taip toliau. Dabar iš tikrųjų labai gerai, nes prieš tai buvo skirtama 6 valandos, tai man, žinokit, buvo sudėtingiau. Jeigu, tarkim, aš kol sumontuoju, kol išsikučiu, pasidaro 6 vakaro pas mane, tai jau nebeverta kelti, nes Lietuvoje vidurnaktis, tai tiesiog dauguma žmonių jau miega ir nelabai kas pasižiūrės. Tai va, tai man asmeniškai dabar yra daug geriau, kada tik tai 4 valandos, tai jeigu aš, tarkim, ir 5 vakare mano laiku įkelsiu, Lietuvoje dar tik tai 9, tai labai iš tikrųjų liuks. Tai va, tai žodžiu, einu tada pirmiausiai išsikelsiu, kad pasižiūrėtumėt savo sekantį vlogą ir tada pasijungsiu vėliau. Mikro, kodėl augi taip greitai? Mikro? Mikro. Kiekgi popietiniai darbai be kavos ir kažko saldaus, tai va, mano didysis kavos puodelis, kuris nėra turbūt toksai didelis, ir 2 saldainiai. Čia šita yra kompanija braziliška, vadinasi Chocolates Brazil Kakao, jų saldainiai labai skanus, tai šitas yra su lazdyno riešutais ir šitas yra su vyšniamis.
atlikau visus darbus šiandien, ką turėjau svarbaus padaryti. Ir dabar turiu šiek tiek laisvo laiko, tai galvoju pagaliau įsipastaryti savo nagus. Pamenat, praeitam savo vlogę rodžiau nuotrauką iš Pinteresto. Kas nematė, tai turiu aš čia kompiuteryje. Štai. Tai galvojau pastaryti tokius, bet žinokit, pasižiūrėjau, kad aš neturiu tokių atspalvių, nei tokios dramblio kaulo spalvos, nei tokios šviesiai rožinės spalvos. Tai tiesiog nusprendžiu pabandyti padaryti visus nagus štai tokios baby pink spalvos, turėtų gražiai atrodyti, o dizainą tada bandysiu jau daryti, kaip čia yra, bent kažkaip panašiai. Tai pasižiūrėsim, kas čia man gausis. Ir pasižiūrėkit, kaip aš viską apsikroviau. Žinokit, aš nežinau, kaip man taip gaunasi, kad ir ką aš būdaryčiau, ar tai yra nagai, ar tai yra siuvimas, ar dar kažkas. Aš žinau, kad visą laiką apsikraunu kažkokiu būdu visą kambarį, kad ir ką aš būdaryčiau, ir paskui jau viską pabaigus turiu eiti tvarkytis kambarį. Kaip man taip gaunasi, nežinau, žinokit. Tai va, tai dabar, žodžiu, apsikroviau nagais už savo kambarį, eisiu, pasidarysiu, tikiuosi, kad gausius gražiai, pasižiūrėsim, bus feilas ir bus geras dalykas, ir einu, užsidėsiu ką nors YouTube'ai, pasižiūrėti gerom, kas vyksta, nes jau seniai žiūrėjau kokius filmukus, tai ta pačia proga kaip ir pasižiūrėsiu, ir, žodžiu, pasižiūrėsim, kas gausius. Ai, ir dar norėjau pasakyti, žinau, kad mokinuosi aš su savo elektrinė dildė, jeigu taip aš teisingai vadinu. Vat šitas daiktas atsimet, aš rodžiu dar Lietuvoje, kad jį įsigijau. Ir žinau, kad pas mane jis ilgą laiką stovėjo, aš bandžiau darytis ir man labai buvo kažkaip baisu naudoti, nes šiek tiek per daug tu nudildins ir gali visą nagą kiaurai persivaryti. Nu, tiesiog reikia mokėti su jį. Ir aš labai taip bijau, porą kartą pabandžiau ir stovėjo. Ir dabar aš ir ją čia turiu, aš jos neatsivežiau, bet man paskui atvežė mama, nes Lietuva buvau palikus vien dėl svorio, nes kaip žinot ir taip turėjau, vien nežino kiek lagaminų, bet žodžiu, tai va dabar aš vėl šitą dildę turiu ir nei pas mane vėlgi stovėjo. Ir dabar mano visos dildės paprastos, žinau, kad visiškai jau suėjo, ar aš nieko nebedildina ir reikia man iš tikrųjų kažkurią dieną nuvažiuoti į miesto centrą, į parduotuvę, kur aš parku visas priemonės, nes reikia ir dildžių nusipirkti. Ir gelio reikia permatomo ir gelio valiklio, nu žodžiu, tokių vat pagrindinių dalykų reikia nusipirkti, kažkuriuo metu reikia nuvažiuoti man, bet žodžiu, ką norėjau pasakyti, tai va, tos dildės man nebedildina, tai aš nebeturiu kaip ir nuimti savo gelio, o nagus darytis tai reikia kas 2 savaitės, nori, nenori, nes kitaip tas gelis atauks, nagai pradės lūžinėti ir užsibaigs mano gelinių nagų džiaugsmas. Tai aš žinau, kitą progą ir išsitraukau tą aparatą ir aš taip pat atsargi ir žiūriu, kad nu pasitreniravus nėra ten iš tikrųjų taip sunku. Tai aš vis dar taip žinau, kad esu mokinimosi lygyje, bet jau bent nebijau naudoti, tai aš aišku lėčiau, negu tarkiu manikiūrininkai ten tą gelį nuvalo, ten labai per porą sekundžių vos ne, nu per porą sekundžių gal ne, bet labai greitai. Bet žinau, kad svarbiausia, kad jau naudoju. Tai va, ką norėjau pasakyti. Tai vienu žodžiu, einu pasigražinsiu ir žiūrėsim, gausis man feilas ar gražus nagai. Taigi pasidariau pagaliau nagus, pasidariau ir rankų nagus, ir kojų nagus, pedikiūrą, tai vienu žodžiu, čia žinau, kad prie to aš ir praleidau praktiškai visą vakarą ir nagai gavosi labai labai gražiai, nesigavo būtent taip, kaip per Pinterestą, bet dažniausiai man taip ir nesigauna lygiai taip pat, bet šį kartą man už tai bent labai patinka. Tai va, kaip atrodo. Tas spalva iš tikrųjų labai labai graži ir Pinterestė buvo 2 nagai su tokiam kaip ir dekoracijom, o aš tik tai va vieną pasidariau ir užsidėjau tos tokius auksinius medalionus. Ir man atrodo, kad labai labai gražiai atrodo ir aš žiūriu, kad man šiandien labai tinka prie mano palaidinės, nes spalva beveik tokia pati. Tai va, tai žodžiu, kol pastariau nagus, kol ką, tai žinokit ir išalkau, labai valgin noriu ir labai noriu kavos. Tai dabar einu atsigersiu kavos ir pavalgysiu. Labas rytas, tiesiu savo filmavimą 2 dieną, bus vlogas 2 dienų ir važiuojame dabar į mūsų restoranas, važiuot kartu su manimi, reikia starkyti kelis dalykus, dar jums turiu istoriją papasakoti, apie kurią pamiršau, bet jau žodžiu, kai nuvažiuosim į restoraną, tada galėsiu viską tiksliau parodyti ir 2 dalykas, žinokit, dar miegu, dar viena koja, aš esu savo lovoje.
Taip, aš restorane, ne vyras, kalba, tikiuosi, kad jums čia girdėsis, netrukdys. Bet kaip sakiau, pasakosiu istorijas, tikrai tai turiu dvi, pirmiausia norėjau parodyti, kaip į mūsų restoraną prieš kelias dienas užpylė ir pasakysiu, kodėl ir kas ir kaip. Tai pirmiausiai, pažiūrėkit, kaip viskas atrodo, čia atsimonant, yra pats priekis restorano, žiūrėkit, čia yra šluptos grindis ir čia yra štai tokia skylė, kur yra kanalizacija. Ir pasirodo, kad praeitas restorano savininkas vis realiai čia tiek visko pridaręs, kad čia labai labai ilga istorija. Nelegaliai pylė visokius aliejus, šiukšlės, velnės žino ką į kanalizaciją, ko realiai negali daryti. Ir galiausiai taip gavosi, kad ta kanalizacija užsikimš, ar čia kažkurią dieną taip gerai palyjo. Ir įsivaizduoju, kad visas vanduo, viskas čia, aišku, atitekėjo atgal į restoraną, viskas užsikimšo ir atvažiavo na dieną čia mūsų šeimyną į restoraną ir sako, visur visos grindis užpiltos, tai gerai, kad nebuvo dar kažko labai baisaus, tik tai grindis, nebuvo dar jokios nei įrangos, nieko čia atvežta, tai bent jau va toks dalykas geras ir dar gerai, kad restoranas nebuvo atidarytas. Jeigu tarkim būtų taip atsitikę vidury darbo dienos, tai pagalvokit, pilna žmonių, o čia restoraną paimė ir užpylė kanalizaciją. Tai va, tai žodžiu, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą, tik tai tiek, kad dabar vėl krapo, tai reikės, nereikės, bet tiksliau jau pasamdėm kompaniją, kuri turi atvažiuoti, nežinau, rytoj ar poryt, dabar aš neatsimenu, čia viską sutvarkyti ir sutvarkys kanalizaciją, tada įdėsim grindis, čia aišku, tik tai kelias plytelės, bet vis tiek papildomo darbo. Tai va, tai žodžiu, kaip ir sakiau, paprasčiau yra padaryti restoraną nuo nulio, kaip ir pasakau savo praeitam vlogą, patikėkit manim. Nuo nulio yra paprasčiau ir pigiau. Tai va, tai čia pirmoji istorija, o antroji istorija, aš jau pamiršau pasakot prieš kokias 4 ar 5 dienas, taigi aš buvau čia kaip ir nusikaltimo liudininkė. Tai va, tai pirmiausiai žiūrėkit, neįsiu aš netilau, kad čia pro langą parodysiu. Tai va, čia mūsų restoranas, ane, ir matot, va čia per gatvę ten toksai kaip drabužių parduotuvė ir ten ale kaip bariukas vadinasi To Eat pastelarija. Tai va, tai žodžiu, pastelkas tai yra, kas nežino, tai yra braziliškas čeburekas. Tai labai panašiai kaip mūsų lietuviškas čeburekas, tik tai jis yra šiek tiek tarškesnis ir ten viduje eina sūris, kumpis ir taip toliau. Tai žodžiu, tai va, kad norėjau paaiškinti, tai kas atsitiko. Tai buvome čia visą dieną restorane ir kažkaip išalkom, tai sakau, einu, aš užsakysiu tų pastel pavalgyti. Nu jau, žodžiu, užsakiau, tai žmogus sako, tai čia užtruks 10 minučių. Tai aš galvoju, ką aš tam stovėsiu ir lauksiu, čia tik taigi per gatvę grįšiu čia ir paskui ateisiu paimti. Nu ir grįžau į restoraną ir dar lyjo tą dieną, labai žaibavo, kažkaip toks lievas oras buvo. Bet žodžiu, praėjo gal 15 minučių, galvoju, einu paimsiu, turėtų būti tie pastel iškepę. Nu einu į restoraną ir restorane buvo tik tai vienas vienintelis žmogus, toksai dėdas, sėdėjo prie stalo visiškai netoli durų, kažką jis ten valgė, o tas žmogus, savininkas ir taip pat, kuris kepa tos pastel, buvo nuėjęs į virtuvę, tiesiog jisai nemato pačio priekio ir virtuvėje ten kepė tuos pastel. Nu tai ką aš jau atėjau, atsisėdau prie kanterio ir laukiu, kol man tos pastel atneš, įsivaizduokit, nu. Ir praėjo gal kokią minutę laiko ar kiek, tas žmogus atėjo, atneši man pastel ir sako, gerai, viskas, ačiū ir išėjau. Ir įsivaizduokit, grįžau aš čia į restoraną, praėjo, nežinau, nu kiek, turbūt net 10 minučių nepraėjo, atėjo tas restorano savininkas, nes mes su juo kaip ir gerai sutarėm, sako, įsivaizduokit, sako, mane ką tik apvogė, pavogė iš jo kompiuterį, o pasitikėjai, su encounter yra padėtas kompiuteris, ten keli tam popieriai, ir vat, pasiniai kamerų nieko nėra, ir pasirodo, kad tas dėdas, kuris sėdėjo prie stalo, kai aš tik tai išėjau, pavogė tą kompiuterį ir išėjo iš restorano kaip niekur nieko, nes matytas savininkas buvo vėl kažkur nuėjęs į virtuvę. Tai jis dar manęs klausė, gal atsimeni, kaip jisai atrodo, kaip kas. Sakau, nu, nelabai aš iš tikrųjų ten žiūrėjau į jį, nes iš viso aš taip pat jau sėdi kažkoks prie stalo, tad stengiuosi nereaguoti. Aš dar kur laukus, man ten dar kažką pasakė, man atrodo, kad, nes kaip tik buvo, kad nesužaibavo, bet buvo griaustinis, dar lygtai pasakė, kad kažką graudėjo. Tai aš taip net neatsisukau, ai galvoju, kad šis manim šnega kažkoks keistuolis, nemėgstu kai svetimi žmonės, taip prie manęs lenda ir kalbina mane.
Tai va, tai aš sakau, tai aš net nesureagavau, tai nežinau, ne kaip jis ten labai apsirengęs buvo, ne kaip atrodo, neįsižiūrėjau. Tai sakau, nelabai aš ką galiu ir padėti. Tai įsivaizduokit, ir va dabar va mes nuėjom dar pasipagausti, tai nieks nerado nei to kompiuterio, nieko, nu tai ką tu čia rasi. Nei, nesakau, pas jį nei kamerų nėra, nei dar kažkas ir kas svarbiausia, vidury baltos dienos buvo 3 ar 4 dienos ir va čia va, gatvė pilna mašinų pravažiuoja, pilna žmonių ištusiai praeina ir taip jau, kaip niekur nieko, tai žinokit, neįtikėtina, čia sakau, čia negali, žinokit, niekur absoliučiai eiti, čia atrodo viskas buvo labai gražu, nepavojinga, galbūt čia atrodo kažkam, kad aš būna perdedu ir panašiai, bet čia realiai negali, žinokit, pasitikėti niekuo, čia eina kokia babutė su lazdelė, nežinia, ką jinai to savo galvoja. Gal jinai ruošiasi kažką blogo padaryti, tai va, tai iš tikrųjų labai nefainai. Bet gavosi taip, kad buvau nusikaltimo liudininkė ir blogiausia net padėti nieko negalėjau. Tai vienu žodžiu, man tokia istorija, kaip ir sakiau, papasakosiu čia ir geriau viską parodysiu. Na ką, kaip galite matyti, aš jau esu namuose, savo kambaryje. Žinokit, kepu įlindau į štai tokią aš suknelę. Štai galite matyti veidrodyje tokia iš vis super lengvutė, labai tokios lengvos medžiagos ir vis tiek, žinokit, karšta, nes dabar yra plus 30 kažkiek tais, tai va. Bet nesiskundžiu, tik tai sakau, nes man, žinokit, labai patinka. Čia Brazilijoje daug kas labai skundžiasi, va, ateina vasara, čia plus 30 daug kiekvieną dieną, čia per karšta, bla, bla. Dėl manęs tai gali būti visą laiką, taip man labai, žinokit, patinka vasara, karštas, man labai labai gerai. Tai va, norėjau ką parodyt, nežinau, papasakot, kaip čia sakyt, pažiūrėkite mano veido odą, aš nežinau, ar kamera perdada, bet šiandien naudojau tojo kaip ir naują mineralinę pudrą, man viena kompanija atsiuntė čia kelis pavyzdžius, tai parodysiu pasibandymui. Tai žinokit, siaubinga, nežinau kaip kitaip išsireikšti. Dabar kiek? Dabar yra 2 gal valandas, kokias aš pasidažiau 8 ryte. Mano oda jau tikrai atrodo nebe kaip, tiesą pasakius. Pirmas dalykas, tai ta pudra kažkaip subėgo, aš nelabai suprantu, ką šiai realiai atsitiko ir... Kaip matai, va, pavyzdžiui, aplink nosį, aplink pakius ir čia visur buvo, žinau, kad subėgė, aš dar šiek tiek patvarkiau. Ir antras dalykas, mano veido oda atrodo tokia lyg sausa, lyg būtų tokia besilupinėjanti su šita pudra, galbūt dėl to, kad jis subėgo ar kaip, aš nežinau, žinau, kad, bet man, žodžiu, labai nepatinka ir visas veidas toksai kaip riebaluotas jaučiasi kažkaip. Aš ir taip nesu didelė mineralinių pudrų mėgėja, bet čia turbūt kokiu esu bandžius, čia mano ko gero yra tokia viena nemylimiausių. Taip, galiu pasakyti, kažkaip, nu, ar mano veido odai netiko, ar dar kažkas, nu, vienu žodžiu, man realiai tikrai nepatiko, tai apie ką aš čia kalbu, tai yra šitos mineralinės pudros, tuoj, palaukit, parodysiu, va, šitos Mineral Hygienics, aš čia turiu 2 spalvas, aš šiandien bandžiau šitą Fairest, ne, palaukit, taip, šitą va, bandžiau šitą Fairest, tai šita man yra... Šiek tiek netgi šviesok, aš sakyčiau, bet čia dabar apie spalvą kalba eina. Ir dar va šitą aš turiu. Tai aš tai šiek tiek tamsesnė, šitą galbūt man atspalis ir būtų pats tas, bet žinokit, aš net nebandysiu, nemeluosiu. Nes, kaip sakiau, man labai nepatinka. Mano veido odai visiškai netinka ir šitie 2 dalykai jau iš karto eina į šoną. Aš net nežinau, ar bandyt kažkam atiduoti, ar tiesiog išmest, bet... Galbūt dar pabandysiu pas kažką paklaus, kas turi sausesnę veido odą, galbūt jiems tiks. Ir taip pat šitas daiktas keliauja iš manęs. Tai aš šiandien pabandžiau, tai yra jų kaip vadinamas Enchancer, bet čia realiai yra kaip bronzantas ir vadinasi Cool Kiss. Šiaip spalva labai graži, tokia kaip tamsi persikinė su šiek tiek žvilgesio, bet kas yra negerai, kad visiškai neišsilaiko, aš pasidažiau, turbūt nepraėjus ne valandai, tai mano kontūravimo nieko nesimato, ar jis nusivalė, ar jis į odą susigėrė, aš nežinau, žinokit. Tai va, uždarysiu už galangą. Kas ten kažką žiūri, labai daug garso. Tai, žodžiu, dar paskutinis, kas liko išbandyti, kas tikiuosi, kad man patiks ir pas mane pasiliks, tai va šiandien vakare pabandysiu. Tai turiu aš birę pudrą, kuri vadinasi Silk Translucent. Tai atrodo ir spalva gerai ir viskas, tai va, nežinau, šiandien vakare pabandysiu, kaip sakiau, nusivalysiu dalį veido, užsidėsiu skysto pagrindo ir užsidėsiu šitą ir dar šepetuką pabandysiu, tai va, tai čia yra jų kabuki XL, tai šepetuką aš dar taip pat neišbandžiau, tai nežinau,
Šepetukas atrodo likti nieko, čia tai kažkoks vienas plakas išlindęs, bet tiesiog išlindęs, bet likti plokeliai niekas nekrenta ir labai jaučiasi švelnus. Tai va, tai šitiem dviem dalykam, žinokit, labai labai daug turiu vilčių, tai tikiuosi, kad patiks, nes šitie trys produktai tai keliauja iš manęs kuo toliau, nes man netiko ir nepatiko. Tai va, tai iš tikrųjų labai gaila, nes pavyzdžiui, va neseniai aš bandžiau šitą mineralinę pudrą, va tik iš šiol va, turiu ir niekur iš manęs nekeliauja, tai man labai labai patiko, aš dar kelias turiu, aš kaip esu minėjęs, nesu labai didelė fanė, bet kartais būna jom pasidažau ir kažkaip pat nieko, šitos, nežinau, žodžiu, nepatiko, tai va, tik ką norėjau pasakyti. Mano vyras šiandien bandė naują receptą duonos, kurios nereikia minkyti ir reikia kildinti per naktį, tai va ką tik ištraukiu iš orkaitės ir žiūrim, kaip atrodo. Wow. Really good, right? Štai kaip atrodo mūsų duona. Aha, čia yra gražiai. Žiūri, gražiai iš tikrųjų, dabar reikia ragauti, bet man atrodo, kad turėtų būti labai, labai skani. Ir matot, mes kokiam puode kepam, nežinau kaip jisai, žinokit, vadinasi, bet jis toks kaip metalinis, ne metalinis, žodžiu, vienas iš tų super sunkių puodų. Nu tai turiu prisipažinti, tai žinokit, netgi pamiršau aš jums ir pafilmuoti. Ir ką aš dariau vėl cinamono bandelės, dariau gal prieš kokias 3 dienas, bet visiems žiauriai patiko, labai staigiai dingo, tai galvoju vėl padarysiu. Bet kadangi rodžiu vienam vlogui, tai net nėra iš tikrųjų ką rodyti, nes tas pats per tą patį. Bet štai, žiūrėkit, ištraukiau iš orkaitės, nu prieš 10 minučių turbūt. Tai štai kas liko, šitas dar yra likęs. O čia jau, va, štai, ir mano vyras dar nėra net atsikėlęs. Tai čia va, ką mes suvalgėm. Tai va, tai čia yra vienas desertas, kurį visi, absoliučiai visi, netgi žmonės, kurie nėra smaližiai, žinokit mėgsta. Tai va, tai už tai sakau, tai net pamiršau jums pafilmuoti. Jūs pažiūrėkit, kaip gražiai pas mane miega mini katytė ir mikro katytė. Du draugai. Draugai ir draugas. Tai va, tai aš kaip ir pažadėjau prieš nusivalydama makijažą, pabandysiu tą pudrą, bet kol kas tai ką žinau, nelabai šį gerų vilčių turiu parašyta, kad turėtų būti tokia kaip šilkinė, bet kažkaip labai keistai man tarp pirštų jaučiasi, bet... Nu vis tiek, pabandysim, galbūt vienas produktas, kuris man iš tikrųjų patiks, tai aš tiesiog užsidėsiu skysto pagrindą, kaip ir ant pusės veido. Aš nusivaliau tai pusė makijažą, nežinau, ar įmatos, nors turbūt vienu ar kitu atveju nesimato vien dėl to, kad, tai žinokit, mineralinė pudra visiškai nusivalė. Ta prasme, braukiu su vatos padeliu per veidą ir... Net nėra jokio rudumo, nieko. Šiandžiu, ta pudra kaip ir dingo. Kaip šia. Ne visai gražiai, bet čia tik eksperimentui. Tai va. Šiandžiu, išsitepiu ir pasižiūrėsim, kaip yra. Ta pažiūrėsim, kaip šipetukas. Ir pati pudra. Labai neįčiau visur skraido. Šipatukas miški toks kietokas, man gal pudrai nelabai patinka, galbūt konturavimu būtų gerai. Bet šereliai nelaksa, tai manau, kad konturavim man tikrai sveis. O pudra... Nelakstu vienas kažkoks, bet nieko. O pudra tai ką, žinau. Nelabai man, žinokit, patinka. Nežinau, galbūt man tiesiog tie produktai netinka apskritai mano būtent... Veido vodai, nežinau, bet kažkaip, man atrodo, kad aš ir pudros nelaikysiu, žinokit. Va, matau, neturi keli šerelį iš to šipetuko iškrito. Tai kažkaip, ne visai fainai, tai nežinau, aš pagalvojau, kad gaila, iš tikrųjų tiek produktų išmesti galbūt kažkam tiks, tai paklausiu galbūt, kuri nors draugė norės, kaip sakiau, man atrodo, galbūt su sausesne oda turėtų tikti, nežinau, žinokit. Tai va, tai paklausiu, jei kas nors norės, tiesiog padavanosiu. O jeigu ne, tai jeigu ne, tai vienu žodžiu, keliauju aš tada praustis veidą, noriu pasidaryti kokią nors veido kaukę ir keliausiu aš praustis, ką ir kiekvieną vakarą darau. Čia tokia rutina turbūt kiekvieno žmogaus, man netgi nebereikėtų to minėti.
Gerai, žmonės, šiandien žinokit viskas. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad patiko mano 2 dienų vlogas. Ir kągi, iki pasimato mano kituose vlogose. Iki.